Mes esam parlamento radijo stotyje. Radio mėgėjams, jinai žinoma, jinai turi šaukinį radio mėgėjišką, bet jinai žinoma ne mėgėjams, bet ir viso pasaulio ir žurnalistams, kurie per šitą stotį sausio 13 ir 12 naktimis ir dar ilgai po to gaudavo pačią svarbiausią ir operatyviausią informaciją, kas Lietuvoje vyksta, kas darosi, kas naujo, kas blogo, kas geresnio. Štai vienas iš vadovų šitos radio stoties, žinomas Lietuvos radio mėgėjas, Tadas Vyšniauskas. Tadai, gal mes dabar pabandykim irgi taip trumpai nugrįžti tą sausio 13 naktį, papasakot, kokie žmonės čia buvo, ką jūs čia darėt, kaip čia viskas vyko. Nežinau, ką ir papasakot. Viskas taip, dabar kaip per miglą atsimenu jau. Darėm viską, ką galėjom. Varyta, kuri buvo pagrindinis operatorius, kreipimus į visas reikalingas instancijas kitose šalyse. Susirišdavom su kitų šalių radio mėgėjais, per juos išeidavom telefonu jau į... Konkrečiai gal gali prisiminti, kuris, pavyzdžiui, mėgėjas buvo pirmas iš kokios šalies? Buvo jų daug. Tikrai daug žmonių buvo pasišventusių žmonių, kurie budėjo naktimis. Štai straipsnis, kurį gavom šiandien apie vieną iš tokių iš Amerikos kabo ten ant sienos. Daug, tikrai daug žmonių ir visai neseniai mes išsiuntėm padėką pasirašytą Landsbergio už budėjimą tomis dienomis, tomis savaitėmis, netgi daugiau. Labai daug žmonių buvo, nenorėčiau pradėti vardinti, nes pakankamai daug. Galbūt tokius nuolatinius, sakysime, Europoje, Vokietijoje, kurie buvo. Buvo ir švedai, norvegai, rusai buvo, ir Maskvoje, ir Leningrade. Sakau, buvo tikrai daug. Buvo arti 50 žmonių visam pasaulyje. Taip, nuolatinių, kurie atbudėdavo tuo met, kada mes darydom kitus darbus, nebudėdom, jie vis tiek budėdavo eteryje. Buvo ir iš Lietuvos daug radio mėgėjų, iš Vilniaus, Šiaulių, Kauno, kurie visi darėm tą darbą. Nu ir kaip viskas konkrečiai dabar, trumpai ir konkrečiai, kaip viskas, sakysim, vyko technologija tokia, tą dieną, tą naktį? Sunku pasakyti technologiją. Radio stotį persinešėm anksčiau, pernešėm, įrengėm. Tai nakčiai, tai dienai jau buvo viskas paruošta, buvom pasiruošę ir magnetofonus ir visą kitą, jeigu kažkas įvyktų, nes situacija jų kaito iš daug laiko prieš tai, pradėjo kaist. Ir tą naktį beliko tik tai įeiti tuos organizuotus ryšius ir tęs darbą. O kaip organizavom, gal atsimena žmonės, kurie žiūrėjo Vrėmę laidas, ten labai gerai pakomentavo mūsų darbą. Būtent. Sakė, kad priešiška radio stotis įsirengusi parlamente skleidžia visomis pasaulio kalbomis dezinformaciją apie tai, kas vyksta Lietuvoje, kad čia jokie rusai nepuola ir panašiai. Gerai, dabar čia matom sėdi ir Rita Dapkutė, Infobiuro vedėja. Rita, aš puikiai žinau, kad tu irgi sėdėjai čia ir tavo ėjo pranešimai. Gal galėtum irgi dabar prisiminti, sakysim, koks buvo pirmas pranešimas, kurį tu iš čia perdavėjai? Ar svarbiausias, ar koks? Ir kodėl būtent iš čia? Nu, gal aš pradėsiu nuo paskutinio klausimo, kadangi, man atrodo, ta naktis tiem, kurie dirba šitam pastate, tai man atrodo, gan per miglą viskas matosi visiems, kadangi taip greitai laikas bėgo ir tiek buvo darbo. Aš čia atėjau, kadangi visada buvo pavojus, kad gali nutraukti ryšius, žodžiu, telefoninis. Ir tuo metu ir dingsta ir fakso ryšys, ir telekso, ir telefoninis. Ir reikėjo tas žinias į pasaulį kažkaip skleisti. Tai vienintelis būdas tai buvo per mėgėjų radiją. Ir mane čia, galima sakyti, atsiuntė, todėl kad, šiek tiek žurnalistų pasaulyje jau pažįsta ir mane, ir mano balsą. Aišku, bet kas gali į radiją išeiti ir pasakyti, kad aš parlamentą atstovauju ir pradėti davinėti žinias. Bet kadangi jau oficialus asmuo, tai buvo labai svarbu, kad žmogus, kuris moka anglų kalbą ir dar oficialiai atstovauja parlamentą. Viską angliškai skaitydami. Taip. O ką pirmiausia, gero, kad šaudo, kiek sužeistų ir labai dažnai taip pat irgi davėm sąrašus, pavyzdžiui, Raudonojo Kryžiaus organizacijom, taip toliau, kokių reikia vaistų, technikos. Ir pastoviai kas 5 minutės beveik duodavom naują informaciją arba tą patį kartodavom.
maždaug. Ir kaip tai vyko technologijų? Ateini, atsisėdė, va Tadas, kiti vyrai tau sujungia aparatūrą ir sako, kalbėk. Jo. Ir viskas. O su kuo aš kalbėjau, tai ten Tadas tikrai sako, 50 žmonių gal čia nebuvo tik tai 12 naktis. 12 į 13. Aš prisimenu, kad labai buvo nustebus, kad yra radijo siųstuvas JAV valstybės departamente. Ir labai ilgai ten, taip, labai ilgai ten šnekėjom. Ir net ir su lietuviais, kurie ten dirba. Jo, yra juostos, bet man atrodo, irgi tikslas buvo tame, kad būtų autoritetingi žmonės, kurie šneka. Kas, pavyzdžiui, kalbėjo tokie žmonės? Kalbėjo Aleksandras Abišala, kalbėjo Zigmas Vaišvila. Kas nekalbėjo? Kas nekalbėjo. Ir tarp kitko gal tokia viena įdomesnė detalė, kad čia ne tik tai parlamento pastatas buvo užbarikaduotas, bet šitas kambarys labai konkrečiai. Ir šito kambario reikėjo išvišliaužti. Tai buvo gan įdomu žiūrėti, kaip deputatai išliaužė kambarį ant grindų. Taip, šitam kambarį dar tokia gera vieta pakalbėti ir apie dar vieną dalyką. Ir Tadas Višniauskas, ir Virgis Zalentas, ir Rytis Žumbokis, kur dabar nėra, ir Arvydas Bilinkevičius. Visi yra televizijos bokšto inžinieriai. Visą laiką dirbot ten ir buvot bokšte, kai jį šturmavo. Gal, Virgi, nuo to ir pradėkim. Kaip tam bokšte, grįžtant prieš metus? Tai maždaug sausio 13-5 valandą ryto aš jau buvau šitam parlamente. Kaip kareiviai sakė, išvaduotas nuo Sąjūdžio nacionalistų ir smogikų. Buvo paprašyta gal pasilik dirbti, gal neždintis lauk. Ir jau 13 naktį pradėjom organizuoti, kaip transliuoti televiziją iš šito parlamento. Dėka televizijos darbuotojų iš Klaipėdos gavom siųstuvėlį 100 vatų vengrišką, kurį čia gana operatyviai atvežėm, antenas išsikėlėm. Ir jau berods 15 sausio pradėjom transliuoti nepriklausomą televiziją iš parlamento. Tiesa, iš pradžių nedideliu atstumu. Inžinieriai Šiauliuose labai daug padėjo, surinko iš seno tokio laužo 60 metų radijo siųstuvo, perdarė, padarė stiprintuvą ir šiuo metu transliuoja maždaug kilovato stiprintuvo televizinis siųstuvas veikia. O šiaip jau pati idėja buvo, kai, ko gero, pirmas pasakiau, kad darom čia televiziją, tai net atrodo, kad ir savi paskaitė, kad tai ne visai normalus pasakymas. Ir ypač po to, kai pasirodė mažas tas galingumas, mažai žmonių mato, sakau, darom stiprintuvą. Sako, neįmanoma padaryti. Tikrai normalaus profesionalo akimis. Tai yra neįmanoma pasidaryti namie, būtent parlamente, kai nieko nėra, atsiprašant, net gyvinies čia nėra, padaryti televizinį siųstuvą. Bet sakau, draugai, bendradarbiai. Vežė detalės, kažkokius blokus ir ką, sėdėjot ir litavot, ar ne? Būtent sėdėjom, litavom, šalia fizikos institutas, ten žmonės dirbantis labai daug padėjo su prietaisais. Turėjom tikrai plikos rankos daugiau, tik ir noros buvo rankos. O žmonės iš fizikos instituto prietaisais padėjo, televizininkai padėjo senų siųstuvų detalėmis, kur galėjo prieiti prie jų, nes dauguma buvo užimta kareivių. Ir taip po truputį ir pagaminom, net patiems keista. Bjaurios dienos tokios buvo, 25 laipsniai, stogo buvo labai šalta. Turėjom kasetę su kreipimus į pasaulio žmonės, vis tiek tikėjomės, kad videotechnika dabar jau yra paplitus ir kol parlamentas dar galėjo parlamento kameros veikti, būtumėm transliavę visą tą užėmimo procesą. Žmonės, kurie buvo gyvi ir turėjo kuo įsirašyti, būtų įsirašę visą procedūrą, būtų tai dokumentas istorijai. Vėlgi, toliau buvo paruoštas įrašas su kreipimusi atitinkamų asmenų, kurie būtų viską įvardinę savais žodžiais tą, kas atsitiko. Ir būtų jam laikėsi iki paskutinės minutės ir transliavę, tam ir duris buvo užbarikaduotas. Kontroliavome eterį, mes duodom čia ir kitiems, dalindavomės su krašto apsaugos tarnybom ir dažniais. Mes čia techniškai, matot, mes čia šiek tiek taip jau turim aparatūros, lyginant su kitomis tarnybomis, todėl mes rasdavom stotis, kadangi žmonių čia nedaug, pasidalindavom dažniais ir jau visi bendrom jėgom kontroliuodavom.
Ar nekeista, va, taip prisimintos kaip kaleidoskopas ir kartais atrodo, kad tiek visko vyko per tuos metus ir va dabar toks rezultatas. Kaip jūs dabar jaučiate? Dabar jaučiamės, atvirai sakau, galbūt ne taip, kaip per 13, bet kaip 15 dieną tai tikrai. Tos jėgos, kurios tada atvirai kovojo prieš mus ir buvo stiprios, bet mes buvom susivienyje ir mes pasirodėm stipresni, dabar tos jėgos susivienijo, o mes dėja įsisklaidėm. Ir mes dabar pešamės dažnai visiškai dėl niekų, o tos susivienysios jėgos, tie KGB visi buvę partiniai darbuotojai, kurie įsitaisė labai aukštose pareigose, vieningai kenkia dabar, daro viską ir atvirai sakau, man asmeniškai dabar yra sunkiau negu tom sausio dienom. Nu, kas dabar dažniausia kareiviškus ir kituose dedasi? Paklausot turbūt irgi. Dabar tyla, jie tikrina ryšį savo ir tiek. Kitos tarnybos, KGB, irgi tyli, bent jau mažai šneka. Neteko nugirst, pavyzdžiui, tarp kareivių, kadagi jau jie ruošia?